Labas jūdės. Nu, varyk, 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 varyk. Nice. Varyk, varyk, varyk. Praleidau. Nu jo, kas žiūrėjo mano vakar vlogą, sakiau, kad turbūt jau čia nelabai banglentininkų susirenka. Bet nu va, šaika juda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 automobiliai susirinko šiandien ryte. Ir visi surfina. Šiaip tai tikrai šilta, va. Net striukės nereikia. Kažkaip, nežinau, gal tik dabar, bet atrodo tikrai šilta. Nu, 14 laipsnių, beveik 15. Tai čia easy. Tai surfinti tada tikrai galima. Aišku, kai aš žiūrėjau šitą vietovę per Google Maps'us iš viršaus, tai čia buvo pilna. Ir čia, nu, žodžiu, pilna mašinų. Tai dabar čia nais jau tik tais išlikę kietieji entuziastų, kurie visus metus varo. Kompanijos renkasi. Nu ką, vieni atvažiuoja, man reikia išvažiuoti. Let's go. Nu gerai, šita vietovė tikrai populiari tarp banglentininkų. Geras. Skulptūrėlė. Colac Bay Tavern. Čia man nereikia, bet jeigu kažkas važiuosit pro šalį surfing, tai Colac Bay panašu, kad the right place. O aš tariau, varau pagrindinį keliu. Nu, kažkai gero. O, hektaro delfinai. Tiesu. Ovaliu. Peleku. Mažiausi pasaulyje delfinai. Ir to pačiu rečiausi. Dar taip pat vadinami ir Mickey Mouse'o delfinai dėl savo tos apvalios formos. Važiavau galvoriai. Reiks staptelti, pasižiūrėti, kas čia gero. Sunflies, musytės, kanda iki kraujo, bet tu net nejauti iš tiesų. Nu, o dabar jaučiu, kad kanda. Paskui nuskrenda. Jeigu ilgiausi būna, tai kraujas pasirodo. Ja, tai dabar link tenais kalnų važiuosim. Jo, kažkaip labai čia žmonės sureikšino tą Sunflies, tas
sand flies, smėlio musės. Jį čia jau jiems didžiausia tragedija, nežinau. Man tai lyginant prieš Suomiją, tai čia niekis. Kur ten uodų spiečiai. Čia vienais mėgojau, va kur tas nusukimas į paplūdimį. Šalia Kolak Bay. Ir tada dabar esu šitoj vietoj. Ir dabar kilsim iki to taperio. Paskui dar aukštyn. Tai va realiai atsimuši iki kalnus. Ir kalnuos jau tų tokių keliukų nėra daug. Tokie labiau treilai. Laukiniai vakarai. Tuo taperė bažnytėlė. National Bank of New Zealand. Kažkada gal ir buvo. Apleista, taip. For sale. Hot coffee. Nu, čia hot coffee tikrai nerasiu. Memorialinė biblioteka. O, staliukas. Super. Nusipirkau vištytės. Biški. O tokių. Du. Galvoju, užkasiu. Pietų, dar šiltos. Ir gėrimuką. Cool change. Šiandien šilta, nelyja, dar fainai laukia pasidėti, nes vakar tai nelabai būtų fainai. Na, bet kokiu atveju aš dabar judu į šiaurę, tai teoriškai turėtų vis šilti oras. Aišku, tas labai drastiškai taip nesijus, ypatingai, kai aš dabar keliausiu per kalnų zoną, tai dar nebus dėl to labai. Bet už kokių, manau, 2-3 savaičių patruputį turėtų justis. Ypatingai jau priartiesi iš tos pietinės salos jau pačią šiaurę ir tada jau kai kelsiuosi keltų atgal į Wellingtoną, jau tada biškai bus stipresnis skirtumas. Aišku, reikia nepamiršti, kad už 3 savaičių jau bus žiema čia. Jau bus birželis. Lietuvoje prasidės vasara, o čia prasidės žiema. Tai tas toksai, jo, kaip ir kyla aukštyn, kaip ir link šiltesnės temperatūros, bet tuo pačiu artėja ir žiema tuo pačiu. Žodžiu. Bet nieko, išgyvensiu. Rūbų turiu. Mėgmaišis šiltas, kilimėlis geras, viskas bus gerai.
grįna Lietuva. Visiškai Lietuvos ruduo. Nu, tik tolumui matosi kalnai, tai tas išduoda, kad ne Lietuva. Dar pasilaikysiu ant 99 kelio. O paskui reikės nusukti. Ką atsiveria vaizdai, keliauju link Manapuri, tai nuo Manapuri, jei neklystu, tas miestelis, kur prasideda Daptful, man atrodo, tai Daptful Sound, tai turas realiai į fjordą, kalnų fjordą, įlanką, kruizas gaunas toksai, bet reikia ir paplaukti, ir padaryti žygį, ir vėl plaukti. Nuo Milford Soundo skiriasi to, kad Milforde tiesiog sėdi ir plauki ir tenais poros valandų, bet gali ir per naktį turą pasimti, įvairių yra. O Doubtful, man atrodo, irgi gali pasimti per naktį, bet arba gali per dieną padaryti. Tai rytoj pasieksiu tą vietą ir ten keliausim. Super, super vaizdai. Malonu akiai. Ir eismo nėra. Ir nėra šalta. Ir nelyja. Ir kalniukų nėra. Žodžiu, perfect. Temsta. Reikia iškot nakviniai vietos. Bet 15.06 dabar. Nu, tu ko nevažiuoji. Jo, bet viskas aptverta vim. Viskas avelėm. Į kažką surasti. Jau kalnai priartėjo visiškai. Tokį slėnį varau. Tai fainai. Už manęs tolumoj debesys. Pabėgau. Miškiai garas eina. Nu, žodžiu, važiavau keliu, radau čia tokį nusukimą, žvirkeliuką. Žiūriu, kad atidarytas vartelį. Ja, va čia naisi, nusimėsiu palapinę. Priešais kalnai. Super. Vaizdas pasaka. Tikiuosi, ryte bus gerai. Jo, trumpos dienos. Bet ką darys? 7-6 kilai. Atvažiavau aš truputį aukščiau vairakį. Slėnis tarp dviejų kalvų. Ir va, mano rytoj taškas bus šitas miestelis. Manapuri. Iš jo plaukė iki čia, man atrodos. Jo, iki čia plaukė. Tada šitą atkarpą pražygiuoji ir tada vėl plauki. Doubtful sound. Kai grįšiu, vėl keliausiu aukščiau į šiaurę. Ir važiuosim iki Milford Sound. Milford Soundas yra labiau visiems žinomas taškas. Nu, šitas toks biški irgi labai gražus, bet vat reikia pažygiuoti. Ne visi eina čia.
Nu, čia tiksliau plaukti, reikia užsisakyti turą. Tai va, taip pat truputį ir judam į šiaurę. Daug lankytinų taškų, daug vietų. Bus fainai. Pasižiūrėjau, kad panašu, kad šiandien pasiekėm pusiaukelę. 4116. Na, aš kaip ir sakiau, maždaug 4-1 bus pusiaukelė, nes visa kelionė, kiek aš skaičiavau, yra apie 8200 km. Tai kaip ir šiandien pusiaukelė, 65 kelionės diena. Jo, dabar žiūrėsim, kaip antroje pusė seksis. Jo, keista truputį, kažkaip greitai atrodo atėjo. Nu, bet 2 mėnesiai. 2 mėnesiai. Daug įspūdžių. Dabar kaip tik koregavausi nuotraukas truputį, nes buvau visai nemažai pripiškinęs nuotraukų su ir su dronu, ir su fotiku. Tai truputį pasičekinau, pasikorektinau. Bus ką pasidalinti su publika. Gražių, gražių yra kadrų. Nes taip tik vis įsikeliu, bet nėra laiko pažaistų spalvom, tai va dabar biškį prisėdau valandėlę. Kompas išsikraudinė, reikės pasikrauti. Powerbankas vienas jau mirės. Dar antras yra, bet ir tau pasieksiu miestelį, tai vienas galėsiu biškį užsikrauti energijos. Keista, kad tik tais po 2 mėnesių, va, praeitam vloge sugebėjau kainų palyginimą padaryti, kai jau 2 mėnesių saloje, 2 salose apkeliavęs tiek kilometrų, bet kažkaip niekad prie to nebuvau priėjęs etapų, kad tiesiog pabandyti surodyti visas kainas, koks yra, kokios yra maisto kainos. Nu, bet jo, vis tiek susigyveni, pamatai kultūrą, pamatai visą rinką. Tada įsiaiškini, kur kokios prekės, kur kokios kainos, tai nenorėjau tiesiog daryti kainų palyginimo Foursquare, kur viskas yra brangiau, nu, bet kadangi tos parduotuvėlės dažniausiai tokiose atokesnėse vietovėse yra, tai faktas ten yra kaina didesnė, nu, bet pagal mano situaciją kartais nėra iš ko rinktis. Jo. Viskas. Einu išėtis. Gal dar vlogą susimontuosiu, kad to ten nereikėtų. Ir tiek. Diena užbaigta. Be vėjo. Visiškai šilta. Nežinau, kiek laipsnių. Palapinėčių bus daugiau, bet vis tiek. 12 laipsnių. No problem. Jokių problemų. Tai at. Ačiū, kad buvot. Iki ryto.